Vincas Mykolaitis Putinas altorių šešėlį. Liudas Vasaris po šventimų, kurį laiką dar negalėjo savęs įtikinti, kad jis tikrai kunigas. Jis norėjo sučiuopti savį bent kokią atmainą, bent kokią žymę ir negalėjo. Jam buvo keista ir baugu, kad dabar užtenka jam ištarti sakramentinius žodžius ties baltų plotkeliais kritulėlį. Ir ten atsiras gyvas Kristus Dievas. Užtenka ištarti ties nusidėjėlių kitus žodžius ir bus atleistos sunkiausios nuodėmės. Kai jis gyvai tai įsivaizduodavo ir paklausdavo savęs, kaip ir kada galėjo tai jam atsitikti, kokiu momentu ir kieno galybė jo mintys pasidrumsdavo, žemė pašlydavo iš po kojų ir jis pasijusdavo tarsi krentas į kokią juodą bedugnę. Ir jis vengė tokių klausimų, bet stengėsi įsistiprinti naujoj nuovokoje. Aš esu kunigas, kunigas, kunigas. Kai jis parvažiavo namo, visų namiškių džiaugsmas buvo neapsakomas. Jų Liudas pagaliau štai jau tikras kunigas. Motinai alpo širdis pamašęs apie pirmąsias savo sūnaus mišes ir kad ji priims iš jų rankų šventą komuniją ir kad jis eiduos savo primicianto palaiminimą. Tad kitą dieną visi ėmė tartis apie primicijas. Liudas norėjo nukelti jas net ir rugpjūčio mėnesį, bet tėvams, visiems namiškiams ir giminėms atrodė, kad tai būsęs labai nepatogus laikas. Rugpjūčio mėnesį pati darbymetė kunigėlį, dėjavo tėvas. Visi jie vaino lauko valyti, o su primicijomis triūso bus. Ir mums patiems garbė Dievui ir svečiams sugaišimas. Skirkit kunigėlį prie šventą voną. Šiena jau suimti, o rugpjūtį dar bus neprasidėjusi. Kam čia jums taip laukti taip ilgai, kunigėlė, pritarė ir motina. Jau parsilaukim ir mes patys, ir giminės, ir kaimynai, rodos, kad tik greičiau. Tad paskyrė per šventą Mariją Magdaleną. Laiko liko nebedaug, o kunigas Vasaris dar nesijautė tvirtai mokas mišių apeigas, klydo priklaupimuose ir inklinacijose, o primicijos turėjo būti iškilmingos ir su asista. Tuo tarpu jau laikas buvo kviesti svečius ir rūpintis jų priėmimo. Vieniems jis siuntinėjo pakvietimus raštu, pas kitus lankėsi pats. Ilgai sviravo dėl daktaro Brazgio ir jo žmonos, ponios Liucijos. Norėjo juos pakviesti laišku, bet nežinojo, kaip ir kokiu tonu jiems rašyti, oficialiai ar draugiškai. Tad nutarė būsęs paprasčiau atsilankius ir pakvietų žodžiu, ypač kad turėjo ir daugiau reikalų mieste. Ponia Brazgienė sutiko jį maloniai nustebusi. O, svečias nebuvėlis, na, bent kartą, prašom, prašom, tamsta neįsivaizduoji, kokia man laimė pamatyti žmogų šino krašto. Gražu, kad ponia neužmirštate mūsų apylinkės ir savo buvusių kaimynų. Aš dėl to ir išdrįsau sutrukdyti tamstą ir poną daktarą vienu reikalu. Bet ji nekantriai sumosavo rankomis. Vieš, patietuoju su reikalais, nejaugi tamsta nelaikai reikalo mus atlankyti be jokio reikalo. Beveik taip išeina teisinosi Vasaris. Atvykau pakviesti tamstos ir pono daktaro į savo primicijas. Per šventą Mariją Magdaleną. Tikiuosi, neatsisakysite. Jau ir primicijos. Vadinasi, tamsta jau nebe kunigėlis, bet tikros kunigas. Būtinai atvažiuosime. Tamsta buvai mano vestuvėse, aš būsiu tamstos primicijose. Jie dusidėjo mažame, gana kukliame salonėlėje ir kalbėjo apie bendrus pažįstamus ir naujienas. Daktaras buvo išvykęs pas ligonį, bet tuoj ketino grįžti. Kunigas Vasaris besikalbėdamas nežymiai tyrinėjo ponios Liucijos išvaizdą ir nuotaiką. Didelės atmainos jis joje nepastebėjo. Sakydama, ką nors įdomesnio arba juokingesnio, ji taip pat žypčiodavo akimis arba nusijuokdavo trumpu dviskiemeniu ha-ha. Bet klausydama jo momentaliai surimtėdavo. Ir Vasaris sugaudavo jų žvilgsnį taip jam pažįstamą paslėpto liūdesio šešėlį.